Klausyk, Jozu, davai tada nevaidinsim, kad mes čia ką tik susitikom ir taip atsistojom prie lentos, nes prieš tai valandą kalbėjom ir visą kovos padelį aš gėrim. Kovos padelį. Jozu, davai šiandien pakalbėsim apie energijos šaltinius, nes iš tikrųjų manau, kad jeigu pradėsim nuo energijos šaltinių ir po to užbaigsim riebalų deginimu, gerai. Tai bus logiška, paskirtisim šį video į kelias dalis, nežinau, kiek valandų šiandien užtriksim. Varom, energijos šaltiniai. Taip. Šiaip pradedant šnekėti apie energijos šaltinius, bene nuo ko svarbiausia būtų pradėti, tai yra tiesiog įsivardinti, iš kur ateina energija arba pagrindinė energijos valiuta, vadinamoji. Pagrindinė energijos valiuta – ATP. Savaime suprantama. Dabar, ar mes žinome, kas yra ATP? Tai, sakant, čia toksai mistiškas pavadinimas trijų raidžių, bet tai išsiverčia tiesiog adenozin trifosfatas. Tai yra ta vadinamoji energy currency, energetinė valiuta, ant kurios yra pastatytas visas mūsų metabolizmas, biochemija. Ir bet koks energijos gavimas yra pagrįstas tiesiog ATP turėjimu ir būtent šitos ATP kūrimu ir atstatymu. Dabar pats ATP yra reikalingas, pati ATP iš savęs nėra kaip energijos forma, kaip, pavyzdžiui, angliavandenis, ar ten kažkoks riebalas, ar ten ketonas, arba kažkokia kita forma. ATP yra tiesiog maža, maža smulki struktūra, tai yra trys, jeigu taip detalizuotis biškai neįdomi, bet tai yra trys adenozinas, tiksliau vienas adenozinas su trim fosfato grupėmis ir viskas. Bet pagrindinė energija ateinanti iš ATP yra tuomet, kai mūsų organizme vyksta skilimas adenozin trifosfato, tai būtent to ATP, skilimas į ADP, tai yra adenozin difosfatą. Pagrindinis šis skirtumas ir yra, kad įvyksta cheminis būtent toksai skilimas, šiuo atveju mitochondrijose, kuomet mes turime į mitochondriją įeina tam tikrą energetinis vienetas, susiformuoja ATP ir tuomet ATP, nuo ATP yra atskiliama viena grupė. Fosfato. Ir tuomet mes turime tą tokį būdinę. Įsivaizduok, kad, na, kaip pavyzdį, kaip deginimas, kaip degimas. Tu suskaldęs tas pas, pavyzdžiui, atominė energija, ar ne? Atominis būtent kuras. Tai gerai, čia nesupadės. Pradedam nuo didelių dalykų. Tasme, kas būna, kai tu skaldai paprasčiausiai vieną atomą, skeldamas atomą, tu gauni pliūpsnį energijos. Taip. Tai va, čia yra visiškai tas pats standartas, kad mes skaldome vieną molekulę ir atskyrę vieną iš šio fosfato grupių gauname energijos pliūpsnį, kuris yra naudojamas ar raumenų susitraukimui, ar bet kokiam kitam mechanizmui mūsų organizme. Tai va. Kada gaunam ADP? Tam, kad padaryt ATP, ką reikia padaryt? Tam, kaip gaunama ADP? Iš ADP, kad vėl gauti energijos. Taip, tai va čia dabar yra pagrindinis aspektas, tai yra atstatymas visas. Tai yra, kaip mes galime organizme atstatyti iš ADP į ATP. Tai pagrindinės trys realiai energijos kiekį, arba tiksliaus kvepavimo dažniausiai yra vardymas, visame mechanizmai, tai yra kreatinfosfatinis kelias, yra aerobinis kelias ir anaerobinis kelias. Tai čia iš tiesų geriau galima būtų netgi persipriešti, kur yra trys pagrindiniai tie išsiskirstimai. Ir geriau iškart netgi pradėti ir trumpai užsiminti nuo kreatinfosfatų, tai yra pirmasis, nors yra mažiausiai reikšmingas, kuomet mes kalbame tiesiog apie tą tokią efektyvę energiją arba efektyvų atstatymą to iš ADP į ATP. Nes kreatino fosfato kelias yra, taip sakant, ta pati įmanoma greičiausia raumenų energija. Tai yra, va, ką dažniausiai galima pastebėti, kur efektyviausiai naudojamas yra, tas būtent kreatino fosfato kelias, tai yra, kuomet va, einis, taip sakant, ramiai per kiemą iki namų, arba tarkim iki mašinos ir pamatai piktą šunį ir tuomet sugalvoji, kad pamatai, kad aš šuoloju ir bėgi link tavęs, ką tu darai, tuomet tu iškart metiesi į kojas ir, taip sakant, lėkinuoja kuo greičiau. Greitą sprintą padaryti tu gali, bet tas sprintas būna 15-20 sekundžių ir tu pradedi jausti, kad blemba, jau sunku bėgti, jau pradeda širdis permušinėti. Tai yra būtent, tu išeikvoji tą trumpą greitą energiją, nes to kiekio raumenyse mes turim neįtikėtinai mažą kiekį, kuris, taip sakant, evoliuciškai, jeigu norėtume į tai žiūrėti, yra skirta tik tais staiga pabėgti nuo kažkokios kylančios kliūties arba kažkokios staiga užsidegusio gaistro. Tai yra trumpas energijos šaltinis, kuris dažniausiai yra naudojamas, jeigu sporte, tai yra sprinte, arba sunkumų kilnojime, arba kažkas, kur reikia daug sprostumosios jėgos, labai trumpą etapą. Mhm. Tai va, tai kas tuomet ir vyksta, kad tas kreatino fosfatas, tiesiog, jeigu mes turime dabar ADP, sakykime, ar ne, tai mūsų pačiose ląstelėse tiesiog ADP, kur mes turėjom tą, va, gal aš galiu pamandyti biškį irgi, tai jeigu mes turime tą patį ATP, kuris po to atskilimas įvyksta, mes netenkame čionais vienos P grandinės. Fosfato. Ir, jo, fosfato vieno ir tuomet mes gaunam ADP. Tada ateina į visą reakciją, čionais būtent tas mūsų kreatino fosfatas, tai yra būtent KP šiuo atveju pažymėkime, kuris duoda vieną P šitam ADP struktūrai ir tuomet jinai vėl virsta į ATP. Tai va, ir čia iš tiesų galime iškarpti tokias vienos iš techninių aspektų prieiti, prie tuom ir yra pagrįstas kreatino fosfato vartojimas. Būtent. O kur kreatinas dingsta?
O kreatinas? Kreatinas yra viena iš struktūrinių elementų. Kodėl kreatinas yra, tiksliau, kreatino fosfatas, o čia ir kaip tik susijęjusios yra tematikos. Kreatino fosfatas kaip papildas dėl to yra naudojamas, kadangi kreatinas iš savęs yra viena iš sudedamųjų dalių mūsų raumenų. Tai yra tiesiog raumenyse esančios kaip ir molekulė, kuri yra tuo pačiu raumenų skaidulo dalis. Taigi tas kreatinas, kuris papildomas yra sunaudojamas, jis yra tiesiog arba pašalinamas su šlapinu, arba yra atgal taip sakant, raumenyse, kuomet lieka tik kreatinas be fosfato, yra biocheminė grandinė, kuri leidžia vėl kreatinui prisijungti naują fosfatą, kad galėtų vėliau atiduoti vėl į ADP, tą pačią fosfato grupę. Kada išvarom iš organizmo, tada išvarom jau mes kreatininą, ar ne? Mes iš organizmo galim šalinti ir kreatiną, ir kreatininą, bet realiai... Labai sunku klausimą uždavėjai. Kreatino kiekis, labai didelis kiekis, gali pakenkti organizmui. Bet taip. Tam, kad jisai būtų labai didelis kiekis, patį kreatiną reikėtų vartoti. Taip. Labai dideliais. Taip, va čia ir yra vienas iš didesnių aspektų, jeigu mes turime labai aukšto, tiesiog, nu, tokio profesionalumo sportininkus, kurie nuolatos daug sportuoja, tas nuolatinis sportas pažeidžia mūsų raumenų struktūras. Taip. Kuomet pažeidžiamos raumenų struktūros, perteklius kreatino nebesugebamas tiesiog... Vėl perteklius kreatino nebesugeba prisijungti pakankamai P, reiškia perteklius kreatino mes turime šalinti, kuris yra tuo pačiu dėl to, kad dėlis kiekis yra verčiamas kreatinina. Taip. Ir tada yra šalinimas ir kreatinas, ir kreatininas. Tai abi dviejų formos. Supratu. Tai ir va būtent, kad tas abi dviejų formas ir kreatininas ypač, jeigu mes turime daug labai šlapime, pagal ką ir vertinam jo perteklių, jeigu yra labai didelis kiekis kreatinino būtent mūsų šlapime, tuomet vertiname, kad kažkokia yra miostruktūrų pažeidimas. Gal tai yra kažkokia didelė trauma, kažkas tu, taip sakant, trenkia stipriai presą tenais, arba tai yra tiesiog nuo to perdegimo sindromo, kad tu tiek daug sportuoji, kad tu pažeidi raumenų struktūrą. Tai ir va tas niuansas yra mūsų organizme, jeigu mes iš savęs raumenų pažinimas dar nėra taip blogai, mes tą galime išgydyti. Mhm. Bet kreatininas jis yra filtruojamas per inkstus, jis per šlapimą yra būtent šalinamas, tai kuo didesnis kiekis yra kreatinino, yra taip buitiškai šnekant, kreatinas gali užkimšti mūsų inkstus ir to pasiekoje tuomet mes turime inkstų sutrikimą, ne vien raumenų sutrikimą. Inkstų sutrikimas yra jau tuomet gydomas mediciniškai, nebe vien paprasčiausiai atsiplaidavimu, pailsėjimu ir atsistatymu. Pas sportininkus visada kreatininas bus žymiai aukštesnis, teisingai. Taip, ir taip. Po geros treniruotės, sakykime, vakare buvo treniruotė ryte, nuo jau pridavėjau šlapimą, nelabai patartina, ne? Nes kreatininas dar labai bus aukštas. Geriau dieną palaukti ar kažkiek laiko? Taip, be abejo, vienas iš dažnesnių atvejų būna, kuomet pas mus ateina, tarkime, į kliniką žmogus, kuris daug sportuoja ir jisai nori pasitirti profilaktiškai savo būtent sveikatą. Ir tuomet mes, aišku, padarome visus funkcinius testus plus ir laboratorinius testus. Ir kartais mes pamatome, kad jis, oi, labai aukštas kreatininas, tarsi jums turbūt jūs kažką blogai darote, arba dar baisiau, jeigu tai žmogus, kuris nesusijęs su sportu, jis iškart vertins kaip kažkokį nukrypimą, kad čia dabar pas tavi inkstų patologija, mes turime iškart tave guldyti į ligoninę, nors reikia labai išsiaiškinti, kada jis pasunkar sportavo ir koks jų yra krūvis. Jeigu jis į vakar bėgo maratoną, tuomet kreatinino yra pilna jo šlapime ir tai tikrai nėra kažkoks patologinis rodiklis. Plius, jeigu jisai reikia išsiaiškinti, ar vartoja kažkokius papildus, pavyzdžiui, kreatino fosfatą, tai to pasiekoje vėlgi bus didelis kiekis šlapime, nors iš tiesų struktūros puikiai kompensuoja ir inkstai puikiai jo šalina. Tai va. Tai va, čia būtų tas kreatino fosfatas ir pirmasis ir pagrindinis. Tuomet galime pereiti prie kitų dviejų, tai yra aerobinis ir anaerobinis. Ir kaip ir patys pavadinimai čia mums sako, aerobinis tai yra... Aerobinis yra aero, tai yra būtent tasme, oras, deguonis, tasme, tai yra tas kelias, kuris yra, gal netgi galima būtų pradėti nuo anaerobinio, nes anaerobinis yra, šiuo atveju, kaip preambulė tokia, bus biškiai aiškiau. Tai anaerobinis tuomet, kai mes neturime pakankamai deguonies, pilnai ir efektyviai suskaldyti energijos vienetą. Dabar, nors ir mes šnekam apie ATP, bet čia reikėtų biškį, taip sakant, backtrackinti ir prieiti prie to, kad yra gliukozė arba glikogenas, kuris yra mūsų kraujyje, jam yra reikalingas deguonis, kad galėtum jį efektyviai sunaudoti. Tai čia įsivaizduokim tas pas kaip degimo variklis vidinis, ar ne mašinoje. Tu privalai duoti pakankamai gerą deguonies kiekį oro, kad degtų viskas. Tas pas mūsų yra ir viduje. Visiškai panaši analoginė sistema. Tai jeigu mes neturime pakankamo kiekio deguonies, tokia atveju mūsų tas energijos forma, ar tai būtų angliavandenis, ar tai šiuo atveju glikogenas, arba gliukozė, arba riebalas, jinai, jeigu neturi pakankamai deguonies, jinai skyla kitaip ir formuoja mažesnį kiekį ATP, mažiau energijos išskiria. Dėl to, kad nėra pakankamai deguonies, kad efektyviai suskaldytume jį. Taigi, vienas iš akcentų pagrindinių, kad aerobiniu, anaerobiniu keliu, kuomet nėra pakankamai deguonies, mes negalime skaldyti riebalų, galime skaldyti tik tais gliukozę. Anaerobinis krūvis čia pavyzdžiui. Pavyzdžiui, tai... Svorio kilnojimas. Jeigu mes darome tą resistance training, tai tas būtent jėgos treniruotės, kurios yra daug setų turi,
Tai yra tiesiog, nu, arba tiksliau, daug repetitiono, tai yra, kuomet tu darai 25-30 kartų, tarkime, tenais tą curlą, taip, nu, su ganteliukais kilnoji, ar kažką kitą, tuomet taip, tu jau perni į anaerobinį, nes tu sunaudoji per tą kreatino fosfatą per kokius 5 pakilimus 6 ir po to tu jau tuomet persijungi į anaerobinį, nes tu darai į labai didelį krūvį, labai trumpą laikotarpį. Ir tada tu esi jau anaerobiškai. Tas pats būna, jeigu mes anaerobinis krūvis gali būti nebūtinai kelnojant svoris, tas pats gali būti ir bėgant. Tarkime, tu bėgi tenais labai greitai ir tas, sakykime, tavo vidinis bėgimo greitis yra 10 km per valandą. Ir čia yra tavo tenais maksimalus krūvis, kokį tu gali pabėgti. Ne? Ir va, sumastai, kad dabar ten reikia spėti į tą traukinį, kuris tenais bus iš 15 minučių ir tu nuo namų esi 20 minučių iki tos traukinių stoties. Ir tu sumastai, kad tu bėgsi. Bėgsi iki ten. Tai tokia atveju tu bėgi kur kas didesnių greičių negu tavo maksimalus. Ir tu esi realiai bėgantis tuomet jau anaerobinio, ir tu bandai generuoti energiją per anaerobinį krūvį. Nes tu nesugebi pakankamai įsisavinti deguonies, kad suskaldyti visą tą energiją efektyviai. Taigi to pasekoje tu būtent naudojasi aerobiniu keliu. Ir dabar apie anaerobinį kelią šnekančiai yra svarbu jau pradėti rašytis tos ATP, kiek skirtumai yra. Tai anaerobinis yra kelias toksai, kad kuomet mes turime tą patį angliavandenį, ar ne? Taip. Tai angliavandenis pirmiausia yra skeliamas. Kad paversti į vieną formą, tai yra į piruvatą. Tai šiaip gal netgi būtų rašytis irgi patogiau. Tai yra anaerobinių kelių. Tai anaerobinių kelių mes turime, sakykime, gliukozę. Ne? Tai gliukozė yra skaldoma. Ja, gliukozė yra skaldoma ir gaminamas yra piruvatas. Vien šito skelimo metu mes iš karto sugeneruojam 2 ATP. Tai yra dvi energijos tokios struktūros. Čia galim 2 ATP, tai yra labai gerai. Tada šitas piruvatas turi būti verčiamas į tokią labai sudėtingas pavadinimas, bet neišsigaskite per daug, yra acetil-CoA. Taip, įsverčiamas į acetil-CoA, tokia būtent molekulė, elementą. Ja, acetil-CoA, adidžioji, taip, acetil-CoA. Ir va toliau tas acetil-CoA, kadangi jisai šiaip būtų vetamas iš karto į tokį krepso ciklą, irgi toksai biocheminis aspektas mūsų kepinėse vykstantis bei kai kuriuose kitose struktūrose, ir tas acetil-CoA tuomet būtų verčiamas nais, į tą didesnį kiekį ATP. Bet kadangi mes neturime dabar anaerobinis kelias, kad acetil-CoA virstų į, eitų į tą krepso ciklą, jam reikia degunies. Čia degunies nėra per anaerobinio kelio. Reiškia, šitas nevyksta, čia galiu nubraukti, šitas vertimas nevyksta anaerobiniam kelyje. Ir tuomet piruvatas vis tiek jis yra kaip tokia mažesnė energijos struktūra. Iš jo irgi galim pagaminti energijos. Ką tuomet organizmas daro, kai nėra degunies, jisai piruvatą verčia į ATP ir laktatą. Tai va čia nais gali tiesiog taip nubraukti. Ir da turim ATP plus laktatas. ATP, čia mes išskiriam 2 irgi. Nu, 2 ATP taipogi yra. Ja. Ir viskas. Ir ką mes dabar turime, kad rauminėje, kuomet mes suskilo, tas mes turėjom gliukozę kaip energiją, jinai skilo į piruvatą, davė 2 ATP, tas piruvatas dėl to, kad nėra degonies, virsta į laktatą plus ATP, ir viso to pabaigoje mes turime 2 ATP energijos ir laktatą. Viskas kaip ir gerai atrodo, sugeneravom 4 ATP, bet ką mes pasiekoje gavom, mes gavom laktatą, kuris mums, taip sakant, yra mažai naudingas trumpalaikiame efekte. Nes laktatas čia pieno rūgštis. Pieno rūgštis, taip. Tai niuansas su laktatu yra toksai, kad kurį dažniausiai ir mini, kad laktatas sukelia būtent tos būtent raumenų spazmą, raumenų skausmą ir visą kitą, kas iš dalies yra tiesa. Tik tai aš biškai, taip sakant, apginsiu tą patį laktatą, kad ne pats laktatas sukelia visą šitą raumenų kažkokį skausmą didesnį. O tai yra dėl to, kad laktatas kaltu jisai neša vandenilio vieną joną. Ir tas jonas yra būtent sutraukia raumenį ir jis neleidžia jo atplaiduoti. Dėl to reikia kur kas ilgesnio laiko, tai yra kartais valandos, kartais dviejų poilsio, kas laktatas būtų nukeliautų į kepenis, būtų suskalytas ir tuomet tu pašalinsi, taip sakant, tą raumenų spazmą esantį. Tik jeigu sako, kad sekančią dieną man skauda raumenis dėl pieno rūgšties, tai bullshit. Sekančią dieną tu skauda greičiausiai ne dėl pieno rūgšties, tu skauda dėl to, kad yra miofibrilių pažeidimas, jau buvo raumenų pažeidimo, jau mes šnekame. Tai va, tai čia būtent viso to aerobinio kelio, anaerobinio, atsiprašau, kelio pasekoje, tu gauni 2 ATP ir kur kas vėliau, tai po poros valandų, tu gauni dar papildomai energijos iš laktato, bet tai yra labai sudėtingas kelias, kurį, taip sakant, per daug nesiplėtotinis bus painu. Bet pagrindė tai yra visok anaerobis kelias, 2 ATP ir taškas, daugiau tu nebeturi. Tai va, o dabar mes galime pereiti prie aerobinio kelio. Tai va, čia, jo, pagrindinis skirtumas tai nebėra an. Ir dabar panaudojam tiesiog irgi tą patį. Dar kartą pertrauksiu. Anaerobinis, tai reiškia gliukozė. Taip, anaerobinis bus tik gliukozė. Glikogenas, angliavandeniai.
Taip. Viskas. Tai tik angliavandeniai su anaerobiniu keliu, nes... Iš pradžių glikogenas raumenyse, po to kepenyse, po to krauj... Ne, kraujyje. Krauja. Raumenyse, kepenyse. Taip. Kada nėra jau, tada riebalas. Taip. Supratau. Čia galėsime ką dar padaryti, po to, kai išsiaiškinsim ir aerobinį kelią, galėsim nusibriežti visą schemą. Tai yra tiesiog, kada kreatino fosfatas naudojamas, kada tas, taip laiko etapais. Taip, taip, taip. Nes vis vienas per kitą yra pereinama energija. Tai va, dabar aerobinis kelias, jis taipogi naudoja gliukozę. Tai galima nuo jos ir pradėti, kad yra gliukozė tiesiog. Kuri šiuo atveju irgi, va, kaip ir kartojomės prieš tai, gliukozė mūsų raumenyse yra verčiama pirmiausia į piruvatą ir išsiskiria tos pačios dvi ATP. Ja, du ATP. Tada, kadangi mes turime deguonies, vėl dabar galime žemyn rodiklį ir tai virsta į acetilko-A, dabar jau gali virsti, kadangi tai va, dabar yra, jinai virsta į acetilko-A ir dėl to, kad mes turim deguonies, o dabar vyksta tas gražus dalykas, kad šitas dalykas, padarysim labai įdomiai, šitas dalykas, jisai įvažiuoja į tokį gražų dalyką, kas būtų apsukam. Įsivaizduojam, kad taip, rodyklės čia yra vienai kitai išvažiuojančios. Ir vat pavadinsim tai KC. Čia iškai gražiau. Iš manęs pašytojas prastas. Gerai, tai yra KC, tai yra įvažiuoja acetilko-A į Krebso ciklą. Ir Krebso ciklas yra tas pagrindinis aerobinio kelio energijos gavybos būdas. Krebso cikle acetilko-A sukasi pro ten 12 skirtingų įvairiausių, jo, gali patikslinti, po 12 įvairiausių skirtingų tokių biocheminių efektų, pokyčių. Ir viso šito pasiekoje, iš to galim, vat, išvažiuoja paskui liekamieji dalykai, kurie mes gauname, tai yra, tos, tai yra tik tai su vanduo ir CO2. Tai H2 plus CO2. Iš pat pradžių turėdami gliukozę, viso pasiekoje mes gauname tik tais deguonį. Atsiprašau, tai yra anglies dvideginį ir vandenį. Tai yra dvideginį, tu iškvėpi kaip tiesiog savo kvėpavimo pasiekoje suformavusią molekulę. Ir CO2 2, tik tais ir H2. Tai va, ir, o vanduo, tai tu tiesiog išprakaituoji. Tai va, čia ir būna, kuomet tu sportuoji, tu prakaituoji ir daugiau iškvėpi CO2 dėl to, kad tu naudoji aerobinių kelių energiją. Tačiau, Krebso ciklo metu, kas įvyksta, kad mes suformuojame 34 ATP. Oho. Taip, va čia ir yra visas didžiausias efektas. Kodėl yra 34 ATP? Taip. Tai va, tai čia ir galima tokį palyginimą pastebėti, kad jeigu aerobiniu keliu mes suformuojame 36 viso energijos vienetus, tai yra 2 plus 34, anaerobiniu keliu tu sunaudoji tik tai, suformuoji tik tai 4 ir dar to pasiekoje suformuoja laktatą, kuris būtent spazmuoja mūsų raumenis, sukelia tą būtent raumenų nemalonų pojūtį. Tai parodo, kiek iš tiesų darbas, organizmas yra, pirmiausia, reikia pastebėti, yra adaptavęsis visom įvairiausiam situacijom, ar tau reikėtų labai greitai bėgti medį, ar tau reikėtų bėgti ilgą distanciją lietai, ar tu turi kažkur skubėti ir, taip sakant, viršyti savo gebėjimus, kažko pasiekdamas. Jisai adaptavęs visom situacijoms, bet vienas iš tų situacijų yra, taip sakant, energetiškai naudingesnės negu kitos. Tai būtent aerobinis kelias, pagrindinis aspektas yra, kad suformuoja daugiausiai energijos. Bet visur ATP lygus, vienodas. ATP yra visur identiškas, tai yra ta pati struktūra, adenozin, 3 fosfatai ir viskas. Dabar, vienas iš gražiausių aspektų, kai mes kalbame apie aerobinį kelią, nes kaip ir pastebėjom, kad čia visur mes minime gliukozę kaip pavyzdį. Anaerobinėme kelyje, kuomet nėra deguonies, mes negalime skaldyti riebalų. Tiesiog tas kelias ir uždaras yra pernelyg greitai reikalaujama energija, kad galėtume suskaldyti riebalą. Tačiau aerobiniu keliu, kuomet yra deguonies pakankamai, tuomet kartu gali eiti arba gliukozė, arba riebalai. Tik tais yra niuansas tas, kad riebalai įeina ne į šitą grandinės dalį, ne riebalai virsta į piruvatą, nes riebalai negali jį virsti. Riebalai yra tiesiog, jeigu mes turime ten riebalų, čia irgi tokia, kaip ir cheminė dalį, tiesiog riebalai ten yra C, ten C, H, C, C, čia H, sakykime. Na, aš sakau, kaip pavyzdį duosiu ir čia jis būna dvigubas, o H, sakykime. Tai va, ir esmė tokia tiktais, čia, nesipšau dar, ir tie žmonės, kurie biškį biochemiją nusimano, tai mano mane užmėti tokį minimis už tokią baisę klaidą. Čia hašai turėtų būti, ja, sakykime. Tai niuansas yra toksai, kad šita grandinė, kas yra riebalai, čia įsivaizduojam, kad yra riebalai, taip, šitas dalis gali atskirti vienai, bet jeigu čia nubrėžtume liniją ir atskirtume jį, šitas dalykas gali nueiti ir pavirsti tiesiai acetilko-A. Jis pavirsta, čia vat galim rodiklę tokio uždėti, kad būtent tie riebalai
Ja, va šitas dalykas, jis įeina čianais ir jisai naudojamas yra kaip acetilkoa į visą krepso ciklą ir suformuoja 34 ATP. Skirtumas nuo gliukozės yra tas 2 ATP skirtumas, bet tas 2 ATP yra pakankamai nedaug. Palyginus su to, kiek anaerobiškai gauni, kuomet negali naudoti riebalų. Tai va, čia visas ir yra žavumas, kad riebalai gali būti naudojami taip pat adekvačiai ir taip pat naudingai, kaip ir gliukozė. Tas skirtumas yra vos kelių procentų ATP. Bet eilės tvarka eina. Eilės tvarka, ką turi minėjai? Iš pradžių, jeigu aerobinio krūvio metu gliukozė naudojama, po to riebalai negali būti atvirkščiai. Ne, va čia yra gražus dalykas, priklauso nuo intensyvumo. Nuo darbo intensyvumo. Kuo dabar, ar tu lietai bėgi ant kelio, ar tu bandai taip sakant, skubėti, lėkti visų įmanomų greičiu, ar tu ten kažką kitą. Bet taip skubėti, kad neperoktų į anaerobinį. Taip, tai iš tiesų galima būtų tuomet pabrėžti schemą, kad būtų aiškiau visiems žiūrovams. Tai yra tiesiog, kaip priklausomai nuo tavo intensyvumo darbo, priklauso ir tavo energijos gavybos būdas. Good, tai galima dar pašnėti, kaip priklausomybė nuo būtent veiklos fizinės, taip, kurią tu atlieki. Va, kaip pavyzdį galim panaudoti tiesiog, kad įsivaizduojam žmogų, kuris mina dviratį. Ne? Ir tarkime, tau dviratininkui numinti vieną kartą pedalą, tiesiog paspausti pedalą žemyn, tai nėra pilnas jo pajėgumas, tai yra submaksimalus krūvis. Dėl to, kad jis gali kartuoti dar ir dar ir dar ir dar kartą. Jeigu tu dirbtum maksimaliu krūviu, tai realiai, va, tarkim, pakelti štangą nuo žemės, taip, ar ne? Tu gali, jeigu tu dirbi maksimaliai, tarkim, tu gali pakelti 100, tu pakelsi vieną kartą, antrą kartą nepadarysi, nes tai buvo maksimalus tavo krūvis. Daugiau tu negali patempti. Dėl to, kad tu gali minti dviratį, kad ir 10, 20 minučių, valandą, 50 valandų, rodo, kad tas krūvis yra submaksimalus. Tai gali būti kokie 5% tavo maksimalus krūvio, 10%, 15, pakankamai nedaug. Bet dėl to rodo, kad tu gali, dėl to, kad tai submaksimalus, tu gali ilgai tai kartoti. Tai dabar nuo to, koks tai krūvis ir vat priklauso, kokia energija ateina į tavo būtent sistemą. Tai galima nubrėžti tokią schemą tiesiog kaip po dvi ašys, kad x, y ašys. Ir iš to mes galėsime išbrėžti, vat, kaip nuo krūvio tavo intensyvumo priklauso tavo energijos gavyba. Ir tose ašyse yra pagrindinis krūvis, taip suprantu, bus. Tai bus naudojama energija, čia bus, tai jo, naudojama energija. Tai ar bus tai ar riebalai, ar tai bus glikogenas arba gliukozė. Gerai. Ir čianais dabar kol kas parašyk tiesiog respiratory quota, tai yra angliškai vadinama ir lietuviško analogo prisipažinsiu, aš net nežinau. Kvepavimo santykis, jeigu taip išsiversti tiesiogiai. Tai skamba painiai, bet per daug net nesakcentuokime šito pavadinimo, tai yra tiesiog tam tikras išeitinis vienetas, kuris naudojamas tyrimuose dažniausiai. Tai respiratory quota yra va, fun factas. Prisimink, kai išnekėjom ką taip apie krepso ciklą, kad taip, iš viso to išeina, paskutiniai išeigos rodikliai yra H2 ir CO2. Taip. Dabar, klinikose, kuomet mes norime įvertinti, kokią tu energiją naudoji šiuo metu, tam yra atitinkama aparatūra. Taip. Dabar, nuo to, kokią tu energiją naudoji, ar riebalai, ar angliavandeniai, skirtingas kiekis vandens ir dvideginio išeina iš tavo organizmo. Taip. Tai, pažiūrėjau tokias kaukas. Taip, mes uždedam kaukas, tu mini dviratį, visokius agregatus pridedam ir matom viską. Tai jeigu tu naudoji anglies jeigu tu naudoji riebalus, tuomet kur kas didesnis kiekis yra sunaudojamas deguonies ir kur kas mažiau CO2 išskiriama. Jeigu naudoji daugiau angliavandenių, tuomet tu sunaudoji mažiau deguonies ir išskiri daugiau CO2. Taip. Na, it's reversos. Taip. Tai pagal tai yra nustatyta tiesiog tas respiratory quota, tas kvepavimo santykis. Tai čia dėl to ir aš tą paminiu vienetą, kuris lengviau mums leidžia apibrėžti, kada kokia energija naudojama. Ir tai yra skaičiuojama nuo 0,7, galim čia tiesiog padėti, kad tai yra, čia bus 0,7 ir vienetas čia pabaigoje. Ir gali tiesiog interpus kokius, va, tarkim, 8, ten, va, 8, 9 ir bus vienetas. Ne, čia to viskas paaiškės. Mhm. Ir 9. Ir visiškoje, kodėl mes pradedame 0,7? Tai va, sakau, čia biškis sudėtinga, bet tikrai bus viskas aiškiau. Todėl, kad visiškoje ramybėje, kuomet mes nieko visiškai nedarome, nėra visiškai intensyvumo. Tai, žinai, toksai sėdime, kažką žiūrime, teliką, junginėjame, ar PlayStation žaidžiam, kaip tu dažnai darai, kaip supratau. Tai viso to pasiekoje galvasi, kad tu naudoji, tavo darbas nėra intensyvus, ir kadangi angliavandeniai yra tik tais intensyvi greita sprogstama energija, tu nenaudoji angliavandenių kaip resursų. Taip. Tu naudoji viską iš riebalų. Taip. Dėl to tu išskiri pakankamai daug CO2 ir naudoji tik tais deguonį, dėl to
tavo santykis, tas respiratorinis quote, sako, kuomet tu visiškai esi ramybėje, yra 0,7. Kuo mažesnis intensyvumas, tuo tas tavo santykis mažesnis, nes naudojama energija kaip riebalai. Taip. Kuo tu intensyvesnį darbą atlikinėjai, tuo tas santykis, taip sakant, artėja prie vieneto. Nes Taip. Vienetas yra tuomet, kai tu vat, nuo čia iki čia yra aerobinis krūvis, kuomet naudoji deguonį, ir kai tu perviši į vienetą, tuomet reiškia, jau dirbi anaerobiškai. Viskas, tu jau naudoji, taip sakant, sekinį organizmą ir eini į tokią skolą visiškai energetinę. Tai va, ir kodėl šitas dalykas yra svarbu? Galima tiesiog nubrėžti vieną tokią ilgą tiesę per vidurį, kad būtų 50-50. Ir pagal tai mes dabar turime labai gražų dalyką. Tai šito yra taip, kad jeigu mes, kuo didesnis yra mūsų krūvis, taip. Tuo mes daugiau naudojame. Va, čia galima iš tiesų parašyti taip, čia būtų fat ir čia būtų gliu. Tai va, tai kuo yra atvirkščiai išbrikėjo. Čia bus negerai, gerai. Va, dabar bus fat. Ja, tavo raštas kur žiūrėsnis. Tai va, kuo tu turi intensyvesnį krūvį, tuo daugiau tavo energijos ateina iš glikozės. Kuo tavo mažesnis yra krūvis, nu va, čia tarkime visiškai nėra krūvio, taigi tavo 0,8, tuo daugiau ateina iš riebalų. Tai yra visiškai tiesioginė priklausomybė. Taip. Dėl to ir visą laiką rekomendacijos yra, jeigu tu, tarkime, nori mesti svorį ir tenais stabdyti riebalus, visos treniruotės yra lengvos kardio, tai yra lietai bėgant ant kelio, eik pasivaikščiok, pamėtyk frisbee ar kažką kitą. Tai yra lengvi krūviai, nes to pasekoje energija ateina tik iš riebalų ir tuomet būtent tirpsta tie vadinamieji riebalai nuolatos. O jeigu, tarkime, tu turi, kas susijęs su visokiais sunkiaisiais sportais arba profesionaliais sportais, kur reikia daug greitos sprogstamosios energijos, tu natūraliai darai labai didelį intensyvumo dalykus, taip. Tai yra 80-70%, 90% su maksimalos galios vienu metu. Ir tau reikia tos sprogstamosios energijos, kuri ateina iš glikozės. Taigi, natūraliai, tuomet vat ir ateina, kad privalo žmogus vartoti kažkokius papildus, daugiau angliavandenių, daugiau visokių izotoninių gėrimų, kad jisai daugiau gautų būtent tos gliukozės, kurią jisai greitai išnaudoja intensyvaus krūvio metu. Taip. Taip. Kad žmonės teisingai nesuprastų. Taip. Norint deginti riebalus, naudojam lėtesnį intensyvumą, ilgesnį, taip. Sakykime, taip krūvį, galima sakyti tiesiog kardio, nu, pavyzdžiui. Taip, kaip pavyzdys. Bet Tik tai sudarant kardio, deginsis riebalas, taip. Bet forma, galima sakyti, netgi šiek tiek prastės, kadangi raumenys nedirbs taip, tonusas raumenų negerės, todėl ir geriau ir svarmenys kilnuoti, sakykime, ne, kažką panašaus daryti iš tokio krūvio ir dar deginti riebalus kitų būdų. Kompleksiškai, tada ir riebalas deginsis, ir forma gerės. Teisingai? Taip. Šiaip pastebėjimas yra labai teisingas, nes realiai, kas naudoja riebalus ir gliukozę? Naudoja mūsų raumenų ląstelės ir visos kitos audinių ląstelės. Ir iš esmės, pagrindinis akcentas, kas naudoja ne tai, kad ląstelės, o naudoja mitochondrijos. Tai yra esmė, mūsų ląstelių, tai vadinam powerhouse, tai yra energijos bankai, kurie viską, taip sakant, mainus ir daro. Paima ATP, gražina ADP ir visa kita. Dabar, kuo tu turi efektyvesnės arba netgi paprasčiausiai daugiau mitochondrijų, tuo tu reiškia daugiau ir efektyviau naudos energijos. Taip. Dėl ko, tarkime, kartais būna dažniausiai rekomendacija, tarkime, jeigu ateina visiškai lieknas arba priešingai, jeigu labai, tarkime, stambus žmogus pas trenerį ir sako, aš vat noriu numest svorio, arba ten man labai prastai jaučiuos, nes čia turiu tos love handles ir visa kita. Tai dažniausiai rekomendacija būna, kad o gal mes pabandom kitai, pabandom iš kitos pusės. O dabar pabandom sportuoti daug jėgos sporto, tam, kad skurtume daugiau raumenų ląstelių, kurios turės daugiau mitochondrijų ir to pasiekia, kur kas greičiau gris svoris, nes tavo organizmas degins daugiau energijos. Nes čia iš esmės reikia žiūrėti taip, kad kuomet mes kalbame apie efektyvų svorio metimą, reikia padaryti mūsų organizmą kuo labiau švaistantį energiją. Kuo daugiau turi raumenų ir kuo daugiau turi ląstelių, tuo daugiau energijos sunaudoji. Reiškia, gali sau leisti valgyti perteklių ir vis tiek netenki masės, nes tu turi tiek daug reikalauja tavo organizmas tiek daug energijos, kad jie kompensuotų, nes sugebė ne tiek prisivalgyti. Dėl to, tarkime, nu, tie žmonės, kurie nuolatos sportuoja, ar tai būtų bodybuildingas, ar tai būtų powerliftingas, tiem žmonėm jie net nesistengia būti labai kudi, arba mažai riebalų masės turėti, nes natūraliai organizmas tiek daug energijos reikalauja, kad riebalai yra nebenaudinga, jie tiesiog sunaudoja juos kaip energiją labai greitai. Tai va. Tai kažką dar gal norėjai paklausti? Ne, čia viskas aišku, tiesiog tikiuosi ir žiūrovams aišku. Tikėkimės. Gerai. Šiaip vienas dalykas dar ką, ne, čia taip galiu ką nuvalyti, tai ką įdomu būtų pasikalbėti, tai yra low intensity sports ir high intensity sports. Nes dažniausiai rekomendacija, va, žinai, čia labai gerai pastebėjus to kardijo,
Nes daryti vien kardio, tu, nu, like, tu netreniruoji savo būtent to viso skeleto, visos biomechanikos ir viso, taip sakant, aparato, kuris ir yra vežamas energijos apykaitos. Riebalai dega, bet dažniausiai jis, nekai, po mėnesio, po dviejų riebalų kiekis sumažėja pas žmogų, bet jis atrodo, nu, ne tik tragiškai, bet blogai atrodo. Taip. Raumenų tonusas kitoks ir toks. Be abejo. Vienas iš aspektų, kurios taipogi labai svarbu paliesti, yra tai, kad jeigu mes kalbame apie vat, dvi tokias, žinai, vat, visiškai medalio dvi skirtingos pusės, kai kalbame apie sportą arba sveikatą, sveikatingumą ypač. Mhm. Tai yra savo, kad vat, reikia daryti daug kardio, kardio yra sveikiausia, geriausia ir taip toliau. Bet dabar, kai mes apie tai šnekame, kodėl akcentuojama kardio visą laiką? Tai yra kardio, sako, daryti dėl to, kad tai vat, geriausias ilgamžiškumas, širdies veikla vat, gerėja ir taip toliau. Bet dabar analizuojam visus tyrimus, kiek aš bandau vis laiką skaityti, kadangi profesinė lyga ir aš privalau vis laiką skaityti, tai didžiausi rodikliai, kurie parodo ilgamžiškumą, kaip čia, didžiausia koreliacija su ilgamžiškumu, kas susijęs su sportu, yra ne kardio treniruotės ilgi bėgimai ar ten kažkokios jogos pilates. Didžiausias ilgamžiškumo faktorius koreliuoja su jėga. Tai yra, kuo tu esi labiau, nu, taip banaliai viskis, raumeningas arba fiziškai stiprus, tai yra, turi gerą bendrą fizinį parengimą, tuo tu turi didesnę tikimybę, kad tu turėsi kur kas ilgesnį gražų amžių pragyventi, negu kad tas žmogus, kuris nuolatos bėgioja ir daugiau nieko nedaro. Tai čia akcentuojant, kiek yra svarbu iš tiesų turėti gerą, stiprų raumenyną ir visą laiką neakcentuot, kad aš tiesiog bėgioju ir tai yra mano sveikata, vien bėgiojimas neduos tau sveikatos. Tu privalai būtent turėti ir pakankamą stiprų raumenyną visą savo organizme. Nu ir vien bėgiojant, tu neįvarysi savo širdies netgi darbo šiek tiek aukščiau negu kai tu, sakykim, darai pritupimus tos pačius 10 pakartojimų, būna tie patys 8, 9, 10 pakartojimas, širdis jau baladojasi iš visų. Taip, taip. Nes irgi va, galim grįžti prie to pačio pavyzdžio su dviračiu. Ne? Tarkim, tas pats va, žmogus, kuris mina dviratį, tai jam va, numinti vieną kartą pedalą reikia 10% savo maksimalios jėgos tik išnaudoti. Dėl to jis gali kartu daug, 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 daug. Dabar tas žmogus, tarkim, geriausias kaip, na, kaip tokia va, paralelė padarykime su juo. Jį aš nusivedu į, tarkim, štanginę, tenais patupdau jį, uždedu štangą ant pečių ir sakau, davai daryk pritupimą. Jisai padaro pritupimą vieną, nu, ne vieną, jis padaro, išsiaiškinau jo maksimalus kiekis energijos, kuris gali pakelti, maksimalus svoris, kurį pakelti, yra 50 kg, kaip pavyzdys. Tuomet aš žinau, kad 50 kg yra tas jo maksimalus išeiga ir numinti vieną kartą pedalą, gal jisai panaudoja ten tik tais kokius, na, 5 kg, tai yra 10% vieną kartą numinti pedalą. Dabar, aš treniruodamas mėnesį, pakelsiu jo tą pritupimą iki 100, ką tai reikš? Tai reikš, kad dabar numinti jam pedalą, tai reikia išnaudoti 7 arba 5% savo maksimalios energijos. Tiesme, aš, jeigu aš įdėsiu mašiną stipresnį variklį, didesnį, nereiškia, kad mašina važiuos lėčiau dėl to, kad variklis daug sveria. Ne, tai tiesiog aš palengvinsiu darbą visam organizmui minti tą pedalą. Tai dėl to, tai, kiek yra svarbu ir like, tas už, toks uždaras keistas požiūrės, kad dėl to, kad aš turėsiu daugiau raumenų, aš lėčiau bėgsiu, nes daugiau sversiu. Taip, nu, ne, tu turi geresnį variklį, reiškia, tu greičiau važiuosi ir galėsi ilgiau važiuoti. Ilgiau važiuoti, teisingai. Taip, tai va. Tai šiaip, kaip supratau, dar yra pakankamai mūsų svarbu apšnekėti apie tą mažo intensyvumo, didelio intensyvumo sportus. Taip. Tai pagrindiniai tie išskiriamieji aspektai, tas yra low intensity training, tai litas vadinamasis, ir high intensity training, tai hitas. Taip. Tai yra dvi tokios, taip sakant, medalio irgi pusės. Tai hitas yra pagrindė, tai yra, na, sprintai. Sprintai, greitas tas metas sprokstamosios jėgos reikalaujantis krūvis. Taip, hit. Kokiais intervalais, kiek maksimum galima kelt pulsą ir kaip ilgai pati trukmė šitos treniruotės? Jo, hitas veikia pakankamai trumpai. Tiesiog intervalai, kada tik pats pavadinimas sako, tai yra intervalinis treniravimasis. Tai yra, hito principas yra, kad tu darai labai trumpus burstus, labai trumpus sprokstamosios jėgos išeigos tasme judesius arba pratimus per pakankamai izoliuotą laiko tarpą. Tai yra, pabandai per vieną minutę, pusę minutės padaryti ten 20 atsispaudimų arba tiesiog kiek tu gali maksimaliai. Tu padarai juos, padarai pauzę. Dvi minutės tiesiog sėdi, ilsiesi, lauki ir kol galėsi vėl iš naujo pakartoti tą patį hitą. Tarkim, padaryti vėl ten 20 arba 30 atsispaudimų arba kažko kito. Tai yra būtent tokie short bursts, trumpi sprogimo tokie, kaip trumpos sprokstamosios situacijos, įvardinkime taip. Tai ką mes tuomet turime? Tai yra, kaip ir prieš tai mūsų kalbėtus energijos apykaitos kelius, hitas yra pagrįstas kreatinfosfato keliu ir anaerobiniu keliu. Nes tu bandai, būtent sunaudoji
per tą trumpą laikotarpį kreatino fosfatą, kiek tu ten turėjai, ir tada tu perinai tą anaerobinį krūvį. Dabar anaerobinis krūvis nereikėtų nesuprasti neteisingai, mūsų organizmas adaptuojasi. Kuo tu daugiau išlieki anaerobiškai aktyvus, tai yra nors ir neturi pakankamai deguonies, bet vis tiek atlieki didelę sunkią funkciją, taip, organizmas adaptuojasi, reiškia, jis išmoksta pasiimti efektyviau deguonį. Tai yra dėl to ir rekomenduojama, jeigu tu nori stiprinti. Jeigu nori stiprinti ištvermę, kaip teisingai ir įvardini, tai tau rekomenduojama atlikinėtumėt yra HITą. Tai yra dirbk pačiose nepatogiausiose situacijose organizmo atžvilgiu, tai yra būk skolingas deguonies. Tuomet organizmas išmoks efektyviau jį pasisavinti. Tuomet kuo tu daugiau taip darbuojasi, tuo tu gali ilgiau ištempti, tai būtent ištvermės tas faktorius, tą tokią nemalonę situaciją, kuomet tu dūsti, tau permušimai vyksta, visa kita. Be aišku, persistengti nereikia, nes tada jau pradedi rizikuoti kitais faktoriais. Kaip riebalų deginimas, jisai tada nėra naudingas. HITas visiškai, jeigu mes žiūrim tiesiog energijos klausimais, HITas visiškai neliečia riebalų. O jeigu mes neturim savo sistemoje kreatino fosfato? Taip nebūna. Nebūna taip. Taip nebūna. Kreatino fosfato net mažais kiekiais mes turime, nes kreatino fosfatas, kreatinas pats iš savęs yra raumenų struktūros dalis, raumenis turi kreatino, nes jis iš to sudarytas. Bet jeigu, pavyzdžiui, ilgai darom HITą, reiškia... Taip. Negalim padaryti iš kreatino fosfato, reiškia, perinam tiesiog ant anaerobinio krūvį ir viskas. Taip, tada perinam anaerobinio krūvio. O kaip greitai atsistato ATP? ATP? Tai va, kreatino fosfato kelias yra toksai, kad per porą minučių, kartais 4-5, kreatino fosfato kelias atsistato ir tu vėl gali daryti greitą smūginį judesį, kuris eis iš kreatino fosfato. Anaerobiškai, va čia yra akcentas, kad anaerobinės treniruotės, jeigu tu atlikinėjai, tuomet yra rekomenduotina turėti vieną arba dvi dienas tarpą tarp jų. Nes organizmo adaptacija ir yra tas recoveris. Gliukozė. Taip, tai yra būtent, tai yra susiję iš dalies su gliukozė, o iš dalies susiję būtent su mitochondrijų prisitaikymu vėl, taip sakant, tas kolą. Tu persitreniravimas, kas yra pasekoje HITas, tai yra tiesiog tu darai tokį... nemalonė situacija organizmai, tu persitreniruoji ir tuomet organizmas turi adaptuotis. Adaptacija užtrunka būtent mitochondrijų bent jau kelias dienas. Kad jos, taip sakant, išmoktų dabar gerai, mes sutratavome, ten trūko deguonies. Dabar mokamės, kaip efektyviau gražinti deguonį. Mokosi dvi dienas. Reikalaujama, kad HITai turėtų būti bent porą dienų intarpas arba diena intarpas tarp treniruočių. O kaip greitai gliukozė, glikogenas atsistato? Nes čionais, po treniruotės varto cukrų ar ne? Glikogenas šiaip atsistato. Aš pakankamai dvejoju atsakyti dėl labai varsos priežasties. Kaip ir visą laiką medicinai norim apsisaugoti, sakytim, individualu, nes priklauso nuo organizmo, kiek jis yra pakankamai aktyvus, adaptuotas. Dabar, kuo tu esi daugiau fiziškai aktyvus, kas susijęs su jėgos treniruotėmis, kuo tavo raumenis yra daugiau apkraunami treniruotės metu, kuomet tu atlieki ne kažkokį vat, lengvą kardio, kuomet bėgi ant takelio. Jeigu tai yra tiesiog lengva treniruotė, kur nereikalavo daug raumenų jėgos, tokiu atveju raumenis labai lėtai pasisavinta gliukozė. Jeigu tai paprasčiausiai yra, va, kaip kas būtų lengviau netgi suprasti žmonėms, kai tu dirbi sunku krūvį, tai raumenis tavo, tai sakant, pradeda pūstis, pradeda didėti, hipertrofija tokio raumens, tai smais vandens taip sakant, tas pampas vandumas. Tasme, tas raumo išsiplečia šiek tiek. Dabar, kad raumo galėtų į save įsisavinti gliukozę, tiesiog tą angliavandenį kažkokį, jam reikia tam tikro receptorius, tokio GLUT4. Tai, kai tavo raumo yra visiškai suglebęs, tie GLUT4 yra pasislėpę. Kai jisai išsiplečia ir padidėja, GLUT4 receptorius pakyla ir leidžia gliukozijai sugrįžti atgal į raumenį kur kas efektyviau. Tai esmės, kuo tu turėjai sunkesnę fiziškai treniruotę, sporto prasme, kad tai yra jėgos treniruotė, tuo tai reiškia, kad greičiau ir efektyviau tu pasisavins tą patį angliavandenį atgal ir būtent į savo raumeninį ląstelę. Bet tas, sakykime, iš karto vartot cukrų arba po valandos suvalgyti normaliu lėtesniu angliavandeniu skirtumų nėra. Per tą pusvalandį nieko neatsitiks. Ne, per tą pusvalandį visiškai nieko neatsitiks, nes tas įsisavinimas tavo organizmas realiai per valandą gali įsisavinti ne daugiau 60 gramų angliavandenių. Čia ir tai 60 gramų yra maksimaliai, jeigu tu visiškai išsekinęsis rezervą. Tai o jeigu tu esi, tarkime, po treniruotės išeini dar savam kojom pasišvilpaudamas ir šnekėdamas telefonu, tai tavo įsisavinimas yra gal 20 gramų per valandą, tai yra labai lėtas. Taigi tokio forsuoto, kad aš privalau išgerti dabar cukraus kokteilį tenais ir nes niekaip kitaip mes įsrumu, yra šiek tiek mitas. Nebent tu nori iš karto atsigėrus kokteilį dar kažką daryti. Taip, va čia ir ateina, kad jeigu tu sportuoji intensyviai, tu darai ten vat valandą, ten treniravaisi, tu pradedi jausti, kad tu silpsti ir tavo raumenis pavargsta, arba bėgi tas pats, vat ilgą distanciją, maratoną, vat po valandos jauti, kad tempia raumuot, jisai efektyviai nebesusitraukia, tada yra logiška išgerti kažkokį gelį arba kažkokį vaisvandenį ar kažką kitą. Nes tada didžiausias badas, reiškia, įsisavinimas raumenims yra didesnis. Bet jeigu tiesiog toliau tu ilsiesiesi,
tuomet tikrai nėra svarbos kažko išgerti labai greito. Nes tas raumens atsistatymas, gliukozės raumenyje atsistatymas, užtruks dieną, dvi, bet tam reikia ne tik tais gliukozė atsistatyti raumenyse, bet ir šiaip atstatyti raumenų struktūrą ir kad jie galėtų efektyviai aukti ir atsistatinėti, na, formuotis, vadinkime taip. Tada žymiai efektyviau ir geriau ir protingiau būtų po sporto baltymas. Taip, kur kas naudingiau. Gerai, toliau. Taip, lėto intensyvumo nėra turbūt ką kalbėti, viskas ir taip aiškiai. Lėtas intensyvumas yra kardio, paprasčiausiai. Tai aerobinis krūvis. Taip, tai yra lėta eiga, kažkas daroma, ar ten būtų mažo svarelio kilnojimas, ar ten paprasti pritupimai, be jokios, jeigu tu esi šiaip vis treniruojantis, paprasčiausias pritupimas yra lėto intensyvumo pratimas. Žiūrėk, imam lėtas, padarysim taip, lėto intensyvumo treniruoti. Ir kaip kalbėjom apie tai, kokia seka viskas eis. Mhm. Reiškias, aerobinis krūvis. Ir mes turim sistemoje glikogeno. Taip. Ir kraujo glikozės turim. Taip. Iš pradžių ką darys? Naudos kaip gliukozė ar iš karto prie riebalo gali? Lėto intensyvumo treniruotę. Taip. Lėto intensyvumo treniruotė nereikalauja tavo organizmui pakankamai deguonies, tiesiog nereikalauja daug deguonies. Taip. Dėl to ir yra lėto intensyvumo. Tai pirmiausia, iš kur energija, šiaip, ką aš esu pastebėjęs dažniausiai tyrimuose, vat, kai su kaukiamis ten dirbam su žmonėmis, organizmas turi tam tikrą tokį perėjimo periodą. Jeigu tu iš nulio, vat, taip, kaip labai lėtai pradėsi kažką, tarkim, atsistosi ant kelio ir pradedi lėtai eiti, lėtai eini, tai viskas greit. Organizmas kol tu buvai neaktyvus, naudoja riebalus, ir jeigu tu labai lietai pradedi aktyvinti savo tempą, jisai toliau efektyviai ir naudos tik tais riebalus. Supratau. Jeigu tu, taip sakant, atsistojant tą kelio ir, sakykime, nors ir tavo maksimalus bėgimo greitis, kokį tu išspaudi, yra, sakykime, mažas 10 kilometrų per valandą, tai, tarkim, tu vat, iš stovėsinos iškart įjungi 8 arba 9 ir pradėjai lengvai džioginti bėgti. Taip. Tokiu atveju, tasme, iškart organizmas šoka ir bando naudoti angliavandenį, nes jam reikia greitai energijos, nes tu staiga pradėjai kažkokį tempą daryti. Ir tada jisai naudos angliavandenius. Bet kadangi tai yra vis dar tavo submaksimalus greitis, tai jisai lėtai, lėtai tas respiratory quota, tas santykis jisai kris. Ir tada, nes vat kas ir buvo gražu su ta visa schemelė, tiesiog kur mes ten brėžiamės. Čia miškai netapusė. Tai jeigu čia mes turėjome savo fetą. Jo, riebalai. Ja, o čia turėjome gliuką. Gliuką. Ja, tai kuo tu esi intensyvesnio to krūvio, tai būtent tu daugiau gliukozės randuosi. Jeigu tu, tarkime, vat, lėtai bėgi, tuomet čia vat, ir gaunasi, kad būtų apie ten 70% ateina iš feto ir tik tais 30% ateina iš angliavandenio. Nes nėra visą laiką izoliuotai, kad tu naudoji tik angliavandenius arba tik riebalus. Tu visą laiką naudoji kombinaciją ir tik nuo tavo krūvio priklauso, kurį tu naudoji labiau. Dėl to vat, šita schema taip ir yra nubriežta, kad yra prie kokio krūvio, kuris daugiau naudojamas, arba kuris mažiau. O kada pasibaigė? Kada pasibaigė kas? Kada gliukogenas pasibaigė. Tik tai riebalai naudojami tada? Kai pasibaigė gliukogenas, naudojami riebalai, jeigu tu sulėtini tempą. O jeigu ne? O jeigu nelėtini tempą, tu metu perini į anaerobinį krūvį. Šiaip tu net, va čia yra toks filosofinis, net filosofinis, čia visiškai nubraukimas. Jeigu tu baigėsi tavo gliukozę ir tu nori palaikyti aukštą tempą, tu negali. Ne, aš nežinau, pas tu tiesiog negali. Tu negali. Čia yra, va, maratono bėgikose tai geriausiai yra pasimė, tai yra the wall. Tai yra siena vadinamoji, kuomet tu visiškai nebegali judėti. Tu pradeda tampyti visus raumenis, tave pykina, tavo galva plyšta skauda. Tu, tavo organizmas nebeturi energijos. Viskas, tu lūžti. Ir mes nuo ko viską pradėjom, ATP. Nebesigamina ATP jokių būdų, nes nebėra gliukozės. Nebent tu labai sulėtini tempą tada iki lėto ėjimo, tada tu vėl įsivažiuosi riebalų skaldimas. Bet aktyvaus sporto ir greito bėgimo tu nebegali palaikyti, jeigu nebeturi gliukozės. Tai gaunasi, sustoji. Taip, tu organizmas sustoji. Organizmas tau duoda ženklą, kad sustok. Viskas, tu baigi kurą, tu nebeturi kurą. Persijuk į tas, žinai, jeigu mašina yra, turi ir dujas, ir šitos, ir degalus, tai degalai baigėsi, viskas. Dabar tu turi privalai sąmoningai perjungti į dujas dabar, kitaip tavo mašina sustos ir nebejudės. Tai čia tas pats, kai keliant, pavyzdžiui, tupiant 10 kartų, 10 pritupė, 11 padaryti negali, nes neturi ATP dabar. Taip. Tuo metu. Ne. Organizmas sako, visio, daugiau negaliu. Taip. Pakalbėkim apie kada kaip yra naudojamas. Nu, iš pradžių. Mhm. Iš pradžių eina iš kraujo gliukozė.
kai atlieki pratimą kalbėti, ne? Taip, tai pirmiausia, mes turime vis tiek, kai mes pradedam, prisiminkim, kad visos šitos sistemos, aerobinė, anaerobinė, kritinė fosfato, visos jos veikia kartu vienu metu. Taip. Tai kai tu pradedi iš karpatimą, kažkiek gal paimi kritinį fosfato, nesvarbu, kad tai būtų, žinai, bet kas yra judesys, reikalauja iš pradžių labai greitesnės energijos, duoda biškai kritinį fosfatas. Tada tavo raumenys iš savęs jau turi glikogeną sukauptą, jau turi gliukozę savyje. Taigi pirmiausia, jos kaip biškai panaudos kritinį fosfato, jos persijungia į gliukozę, kuri yra raumenyse. Kai... Ja, tai galim pradėti... A, kritinį fosfato. Ok, supratau. Fosfatas. Po to? Po to mes pereinam... Dabar, jeigu tai nėra... Daug pavyzdį geriau tas pratimą. Pritupimai. Pritupimai, gerai. Gerai, darai pritupimą be jokio svorio, taip sakant, tiesiog paprasta, ar ne? Gerai. Tai iš pradžių paimi biškį iš kritinį fosfato, tam pirmajam pritupimui padaryti, nes tai yra staiga užsiveda, kaip žinai, taip. Staiga reikia kurą užmesti kažkokią. Tai va, tada panaudoji biškį kritinį fosfato. Tada tu perni į aerobinį krūvį, ir tas aerobinis krūvis, tai sakant, tas antras, trečias, ketvirtas, penktas, tu naudoji glikogeną iš raumenų, jis yra, taip sakant, ten visas minkomas duodama ATP nuolatos. Taip. Ir va, tu pasiekė, kaip ir tu mini, tarkim, dešimtas. Dešimtas yra tavo maksimalus, kai tu išnaudoji visą tą greitą energiją, kurią galėjai. Ir viskas. Ir tarkim, tu darai daryti tą 11, taip sakant, atsikėlimą nuo žemės ir tu viskas, jauti, kad kojas linksta prie žemės traukia. Da, tu išnaudoji tą greitą energiją, dabar tau reikia duoti trumpą pauzę, kad vėl atsistatytų, taip sakant, biškį iš kraujo ateitų gliukozės į raumenis ir kad tas glikogenas vėl pereitų į tas teisingas vietas, kad galėtų vėl iš glikogeno imti energijos. Bet tam, kad parašyt iš pradžių iš raumens imam? Taip, taip. Pirma, mes naudojam raumenis esantį glikogeną, dėl to, kad yra dvi skirtingos, kai labai gerai priėjom prie to, manau, natūraliai, kad yra, organizme yra gliukozė kaupiama dviejais skirtingais būdais. Tai yra glikogenas, ir glikogenas yra ta gliukozė, kuri yra audiniuose arba raumenyse, nes glikogenas kaupiamas arba kepenys arba raumenys. Taip. Tai yra ta forma gliukozės, kuris audiniuose, ir gliukozė grina iš savęs yra tik tais kraujyje. Taip. Tai dėl to yra du skirtingi pavadinimai, kurį mes čia labai laisvai dažnai maišome vieną per kitą. Arba gliukogeno vadinimą, arba gliukozė, bet jeigu taip gražiai ir teisingai moksliškai, gliukogenas yra audinių energija, gliukozė yra kraujyje esanti energija. Iš pradžių raumenys, po to glikogenas kepenys, taip. Po to kraujas. Taip. Kaip žemai gali kristi cukraus kiekis kraujyje, gliukozė kraujyje? Mhm. Jeigu, pavyzdžiui, negali bėgti, bet vis vien bėgi, tai reiškia, vis žemiau ir žemiau ir žemiau krenta. Taip, nes dabar gliukozė, jeigu mes kalbame, vėl, dabar apsibrėžiam, kai mes kalbame standartinį eilinį populiacijos gyventoją, nes vėlgi nuo mitybos irgi priklauso, kada kokia energija naudojama. Jeigu kalbame apie eilinį gyventoją, tai tas cukraus riba kraujyje, kas yra norma, yra rekomenduotina turėti kažkur apie 5 milimolius kraujyje. Taip. Toks skaičius yra naudojamas. Dabar, kai tu turi nuolatinį krūvį fizinį, jeigu nieko nevalgai be bėgimo metu, bėgimas kaip pavyzdinė tokia sporto šaka yra visai gera, tai tu nuolatos naudoji pirmiausia glikogeną raumenyse, tada tarsi glikogenas, kai visas yra po truputį naudojamas, kepenys išmeta, kad duotų raumenims, kepenys viskas sunaudoja, tada ir tasme visas tas atidavimas iš kepenų eina per kraują. Tai dėl to tasme gliukozė naudojasi iš kraujo po truputį. Reiškia, raumenys visą laiką gauna iš skirtingų vietų vis daugiau tos energijos, kurie išnaudojas dėl savo judesio nuolatinio. Tačiau glikogenai ir gliukozė naudoja ir mūsų smegenys. Taip. Dabar, kai mes krentame žemiau 5, tasme, kai pradedam bėgti būna 5, bėgam toliau, tai sakom, naudojamis eikvojasi visas rezervas, to pasiekoje krenta ten 4,5, 4,2, 4. Ir mes jau krentame tas ribas, kur raumenys gauna energijos, bet jos pradeda konkuruoti dėl tos pačios gliukozės su smegenimis. Ir va tada būtent bėgimo metu, kai mes dažniausiai būna pagrindinis skundas, kad ne raumenys pirmiausia pradeda traukti, pradeda galvą skaudėti. O galva pradeda skaudėti dėl to, kad smegenys nebegauna energijos, nes savinasi raumenys tą energiją. Tai va to pasekoje ir turime tą tokį didesnį galvos skausmą, kuris yra nu, visų bėgikų pasekmė, jeigu jie visiškai, taip sakant, dehidratuoja, negeria, nevalgo jokių geliukų bėgimo metu. Tai. Kai mes turime, dabar jeigu ta gliukozė toliau taip efektyviai, nu, šiuo atveju nenaudingai krenta, tai jeigu mūsų gliukozė kraujyje nukrenta iki 1 milimolio litre arba dar žemesniu, kartais būna netgi 1,5 užtenka, tada mes turime realiai
tikimybė, kad gali ištikti smegenų koma arba mirtis. Nes smegenys nebeturi energijos, o jeigu nebeturi energijos, tai yra sistema, kuri kontroliuoja visą mūsų organizmą ir jinai tiesiog badavimo netoleruoja. Ne vis netoleruoja? Smegenys, jeigu yra, vat, vienas iš paprasčiausių pavyzdžių, jeigu tarkim įvyksta insultas, tai smegenyse ten praplyšta kraujagyslė arba užsikemša dėl kažkokios priežasties, tai smegenys, jeigu norime tikėtis, kad nebus visiškai jokio pokyčio, po to, kai mes išimsime žmogų iš tos būtent ūmios būklės, kai užkliuto kriterija arterija, tai iš esmės gal vieną minutę toleruoja bado, o daugiau viskas, smegenų pažeidimas iškart vystosi. Dėl to, kad smegenys neturi visiškai jokio rezervo, jokios energijos formos. Dėl to jos nei deguonies rezervo neturi, nei gliukozės rezervo, nei riebalų rezervo, nieko neturi. Reiškia, jos miršta labai greitai, jeigu bet kas įvyksta būtent jose susijusios su kraujotokos pokyčiais ir energijos padavimo pokyčių. Tai dėl to būtent yra labai svarbu, jeigu mes kalbame apie ištvermės sportus, kad turi būti nuolatos papildomas tas rezervas, bėgimo metu ar kito, nes tu tuomet jau pradedi kėsintis į smegenų veiklą ir funkcionabilumą. O į smegenų geriau, taip sakant, nežaloti. Pakalbėkime apie tokį dalyką dar kaip sportas ryte ir kelis variantus. Pavyzdžiui, atsikelia žmogus, nu pavyzdžiui, 6 ryto, 7:00 jis jau sportuoja. Ir klausimas yra, ką daryti ryte, nevalgęs. Nėra maisto. Nėra maisto, aha. Nu, tik tai vanduo. Taip. Jeigu iš vis žmogus net būkės. Nėra maisto. Sportuojant, tai reiškia, kad jeigu mes, teoriškai mes visiems po nakties kažkiek glikogeno turim. Be abejo. Išnaudojam gan greitai tą glikogeną, nes jo žymiai mažiau. Pradedam naudoti, jeigu tai yra anaerobinis krūvis. Pradedam naudoti, reiškia, iš kraujo, jeigu sunaudojame iš kraujo, tai prasme, labai žemai. Tai reiškia, mes tiesiog arba iš vis negalime sportuoti, arba su svorį ant tiek sumažėja, kad mes perinam į anaerobinį krūvį. Aerobinį krūvį. Taip, nes tasme, tas sportavimas ryte visiškai be maisto yra toksai natūralus būdas bandyti mesti svorį ganėtinai efektyviai. Nes tu negalėsi fiziškai patemti sunkaus krūvio, kur naudojamas glikogenas, tai reiškia, tu sportuosi pakankamai lėtai ir atsargiai. To pasakyje, tu naudosi tik riebalus kaip energiją. Dėl to, ir va čia irgi labai svarbus akcentas, į kurį galima peršokti, tai bent jau paliesti. Tai yra tas hormoninis aspektas, nes tai yra pakankamai svarbu. Jeigu tu iš ryto kažko pavalgai, ar tai būtų labai didelis kiekis ten baltymų, ką retai kas daro, tai niekas nevalgo steiko iš ryto. Arba, tarkime, kai būna ten sugalvoja, kad aš suvalgiusiu ten, va, pasibūni 6, išgeri vandens ir va, suvalgiusiu dripsnių ten, nežinau, kokių šokoladinių ir eisiu sportuoti. Tuomet, kadangi bus aukštas insulinas dėl tavo suvartoto angliavandenio, to pasiekoje, tu dėl aukštas insulinas neleidžia net naudoti riebalų kaip energijos. Taigi, neteisingas maistas ryte gali tiesiog, jeigu tu pavalgi neteisingo maisto iš ryto ir tikies nuėjęs į sporto salę deginti riebalus, yra didžiausia tikimybė, kad tu sudeginsi tiesiog tą patį maistą, kurį iš ryto suvalgiai ir visiškai nepaliesi ne savo riebalų rezervo. Taigi tas neteisingas maitinimas jis gali netgi pabloginti tavo siekimybę numesti svorį ir to pasiekoje gali netgi priaugti. Jis, jeigu neteisingai maitinsis ir sportuosi iš ryto. Bet baltymą būtų čia protingiausia turbūt suvalgyti. Čia iš esmės būtų baltymas ir riebalas yra dvi mažiausiai kenksmingos, realiai tokios makro elementai mažiausiai kenksmingi, jeigu yra teisingais kiekiais suvartojami. Tai reiškia, jeigu tu 6 kelyje 7 sportuoji, tu per daug net neprisivalgysi, nes koks sportas pilnus skrandžio. Bet vos kažko baltyminio užvalgyti arba atsigerti, arba tų pačių aminorūgščių atsigerti. Tikrai nėra problemos. Galima sakyti, kad visiškai ant tuščio skrandžio yra didesnė tikimybė pažeisti būtent raumenis. Bet iš raumenų mes negalim paimti kaip energijos šaltinį. Ardyti raumenį, kad gauti energijos šaltinį. Tai reiškia, kad gauti baltymą. Apie baltymą mes iš vis nekalbam kaip apie energijos šaltinį. Nes tai yra neįmanoma. Taip. Nu, labai sunku. Baltymą kaip energijos šaltinį mes galime ardyti tik tais tuo atveju, jeigu mes turime visiškai išsekytą glikogeno rezervą. Taip. Ir va čia va, yra tas vienintelis akcentas, jeigu mes turime neįtikėtinai didelį krūvį, tai yra tokį beveik anaerobinį krūvį. Taip. Ir neturime visiškai glikogeno. Va tada mes pradedam ardyti raumenį. Bet tai reikalauja arba neįtikėtinai didelės valios ir didelio tolerancijos skausmui ir nemalonumui. Žmonės sąmoningai to nedaro, net negali daryti. Tai, nu, baltymo tu niekad nenaudosi kaip energijos formos, jeigu tu esi nu, mūsų populiacijos vidutinis gyventojas, kuris tiesiog sportuoja ir gyvena mūsų ritmu. O suvalgytas baltymas irgi nėra energijos šaltinis? Suvalgytas baltymas yra, bet tokiu mažu kiekiu, kad jisai prisideda vos keliais procentais dėl netiesiogiai kaip energijos šaltinis, iš jo ATP nesigamina, bet jis yra kofaktorius keliose kitose sferose.
O jeigu mes čionais parašom ne sportas, taip. O čionais parašom aerobinis krūvis. Mhm. Veikiai ar kardio. Tai čionais geras variantas deginti riebalus. Taip. Teisingai? Taip. Tai iš ryto nevalgius yra labai teisingai pastebėti. Esame geriausias dalykas, ką tu gali, jeigu norime svorį, tai yra nieko iš ryto nevalgyk, apart vandens jau geras kokia citrina. Ir viskas. Atsistok ant kelio arba ten pabėgiok su šuniu, kol tu jį vedžioji iš ryto. Baltymas užkelia vis vien insulino kažkiek. Taip, nedidelį kiekį. Priklauso nuo jo formos ir kiekio ir viso kito, bet jisai irgi insulinogeniškas, jisai šiek tiek išmeta, bet priklauso, kaip tai pasisotins arba kiksliau, kaip jį suvartos. Plius, jeigu baltymas, pavyzdžiui, proteiną atsigeria, bet tenais nėra cukraus, aišku, bet yra saldiklis. Saldiklis irgi užkelia insulino kažkiek. Saldiklis, taip, o čia yra vienas iš niuansų, kad saldikliai jie veikia, jeigu mums angliavandenis, ar ne, angliavandenis jisai yra, kai mes jį suvalgom, jis nukeliavo į skrandį, tenais įsimeta į kraują, ta kraujyje kasa reaguoja, kad reikia, ačiū angliavandenis, reikia išmesti insulino. Bam. Taip. Bet yra dar vienas niuansas su saldikliais, kad jisai yra išmetama taip, tai yra, kad kuomet tu vartoji kažką saldaus, tai tas yra išmetimas insulino priklauso ne tik tais tada, tiksliau išmetas ne tik tada, kai patenka į kraują, bet ir tada, kai tu kažką pajauti saldaus skonio receptoriais. Dėl to, vat, saldikliai turi tokį, nors ir visiškai neturi angliavandenių, bet jeigu tu suvartoji kažkokias, ar tai būtų stevijos, ar tai kitkas, nedidelis kiekis insulino vis tiek yra išmetamas, nes tavo liežuvio receptoriai jaučia kažką saldaus. Reiškia, organizmas iškart per centrinę nervų sistemą duoda impulsą kasai, tuoj bus angliavandenių greičiausiai, nes kažkas saldaus ir išmeskim biškį insulino. Tai realiai saldiklių per didelis vartojimas irgi turi tą neigiamą aspektą, kad atrodo, aš nevartoju visiškai angliavandenių, tik tai va čia stevija arba ten kokį nors ksilitolį arba kitą alkoholinį cukrų, bet man kažkodėl visą laiką yra aukštas insulinas, arba dar blogiau, man niekad nekrenta svoris, nors aš laikausi kokias kad ir tos prie jos ketozės. Bet svoris nekrenta, nors aš naudoju tik saldiklius, o cukraus nėra. Tai yra greičiausiai, kad naudoju per didelį kiekį saldiklių, kurie išmeta tą insuliną. Bet tas, sakykime, tas pas baltymas suvartotas su saldikliu, jis gali pakenkti lipolizei, ar nu, labai menkai pasikelia insulinas? Ir kaip ir dažniausiai, aš neturiu teisingo atsakymą arba tiesaus atsakymą, nes priklauso nuo koks yra kiekis. Tai jeigu mes suvartosime pusryčiam 50-100 gramų bekono kartu įsipėlė į kavą ten stevėje šiek tiek, tai neįtakos, tikrai didelis įtakos neturės. Bet jeigu mes ten įdėsime 5 šaukštus stevijos ir valgysime tenais iš vakar liktą steiką, nu tai apie ką mes šnekame jau tada. Visiems geriau atsikelt, bent jau kiaušinio, ne, įsimest. Taip, taip, tai yra lengvas užkandis visą laiką yra rekomenduotinas prieš sportą, nes kai kurie žmonės yra pakankamai jautrus gliukozės stokai. Tai yra vieni mes, tarkime, vienas taip. Gali pavalgyti ir tenais, nu gal ir nevalgiau kokias 5 valandas, gal biškį galvas skauda, bet puikiai funkcionuoja. Yra tų žmonių, kurie nevalgo kelias valandas, jie pradeda alpti dėl to, kad yra smegenis ant tiek jautrus gliukozės stokai. Taigi kažką iš tiesų visą laiką rekomenduotina yra užkasti, svarbiausia nepadauginti, nes natūralu pavalgom, daugiau kraujotokos skrandyje, tokia atveju raumenys negauna pakankamai kraujotokos, reiškia, efektyvumas mažesnis, reiškia, sportas neefektyvus. Tai žaidimas tarp kairių sistemų vyksta. Ką galima ryte geriausia padaryti atsibūdus? Išgerti stiklinę vandens? Nu, išlapinę pastušinę. Geriausia šiaip yra rekomenduotina, kadangi po nakties mūsų pati tiek ir burnos gleivinė, tiek ir skrandžio gleivinė yra pakankamai, nenoriu vadinti to apnašomis, bet yra vis tiek padengta tam tikrų tokių sluoksnių gleivių, kas yra dėl tos būtent mikrofloros, kur yra mūsų burnoje, žarnyne ir visų kitur. Tai ta flora iš esmės reikia, kad aktyvuoti žarnyną, kaip sakoma, dažniausiai tai populiaruoji, dažniausiai literatūrai sako, aktyvuojamas organizmą. Tai yra rekomenduotina išgerti būtent vandens kartu su citrina, kadangi citrina būtent jinai tą gleivinę šiek tiek apvalo ir būtent, na, atveria keletam ciliom, tiem plaukeliam, tiek ir mūsų burnoje esantiem, tiek ir mūsų stemplėje esam, tiek žarnyne, kurie padeda lengviau rezorbuoti toliau ateinantį produktą. Ar tai būtų maistas, ar tai būtų kažkoks papildas. Prie tos vandens, jeigu pridėta minų rūkščių, reikia geriau ar geriau maistas? Tai žinai mane, kad aš laikas su artimesnis maisto variantui, tai vėlgi, su kokiu tikslu? Ar čia mes norime tarkime, eiti po to sportuoti intensyvų krūvių sporto salėje, ar mes norime su atsibusti ir eiti darbą. Jeigu mūsų tikslas nėra intensyviai sportuoti su pasieka, kad mes turėsime greičiau atsistatantį raumenyną arba greičiau į sąmonę energiją, tuomet tau BCCA ar kažkokio kito vaišeiko tikrai nereikia. Suvalgyk porą kiaušinių ir viskas bus gerai. Bet va čia yra dabar akcentas, kokiu tikslu mes norime maitintis. Ar raumenyno stiprinimu, ar mes norime tiesiog funkcionuoti. Nu ir paskutinis labai dažnas klausimas iš tikrųjų. Ką man gerti sporto metu? Sporto metu? Tiesiog vandenį?
geriausiai yra gerti tiesiog vandenį, nes taip greitai, nebent, vėlgi priklauso nuo sporto, jeigu tu bėgi ilgą distanciją, natūralu turėk su savim bent jau kažkokį izotoninį gėrimą. Jeigu tavo sportas užtrunka vieną valandą tenais per, arba 3 valandas po vieną valandą per savaitę, 3 kartus per savaitę po vieną valandą salėje, tau užtenka tik tais vandens ir kažkokio kito dalyko, tas vartojimas tu net neįsisavinsi su treniruotės metu. Taigi toks yra labiau biški organizmas pažaidimas. Kitais dalykais užtrenęs. Būtent. Jam yra kur kas svarbiau dabar taip išlaikyti vandens balansą, negu kad gauti kažkokių baltymų, kad atstatyti traumenis. Tai ne tas yra prioritetas tuo metu. Kardio ryte, aišku, tas pats kardio turbūt vienas iš geresnių variantų turbūt daryti po kažkokios tai fizinės veiklos, sakykime, po darbo su svarmenimis. Jeigu jau gliukozės, glikogeno kaip ir neturim, nors ne, jeigu vis vien, jeigu darom lėtą, mes vis vien naudosim riebalą. Taip. Nėra prasmės tada. Šiaip čia... Reikia labai gerai apskaičiuoti, kad degint riebalą, nu maždaug čia būtų 75% nuo maksimalaus pulso. Kad degint riebalą, sako, rekomenduotinai yra 60. 60. Tarp 60 ir 70. 220 minus amžius. Taip. Na, labai gerai šitą formulę prisiminiai. Ir kart 0,6. Taip. Lygų riebalų deginimas. Nu, čia vėlgi, koreliuojama, kadangi taip. Individualu. Taip, koreliuoja. Tai... Didžiausio efektumo tų riebalų deginimo čia ir pasieksi, kadangi tas tavo kvėpavimo frakcija bus kaip iš 0,7-0,8 tame tarpe. Tai jeigu 20 metais, reiškia 200 × 6, reiškia 140 pulsas. Taip. Kuo tu vyresnis, tuo mažesnis pulsas. Taip. Dėl to, kad kuo esi vyresnis, tuo didesnis pulsas didina rizikas būtent kardiovaskuliniams sutrikimams, tarkim, ar tas pats infarktas gali įvykti dėl to, kad širdis dirba neadekvačiai didelį krūvį lyginant su tavo amžiumi. Dėl to reikia biškai atsargiau kontroliuoti tą krūvį. Dėkui, vadinai. Čia, žinai, galim bus nebūtinai ten tasme įdėti dalį, bet aš esu didelis kardio nemėgėjas, aš nematau principo kardio. Kardio has no point. Jeigu tu... Jėgos treniruotės yra kardio. Taip, stiprini širdį. Taip. Visi tyrimai, kuriuos aš skaitau ir viską, ką aš tasme randu, yra kardio... Kaip čia yra? Yra visiškai, jeigu mes norime efektyvumą, žinai, kas yra efektyviau, nes kalbame apie ilgamžiškumą, ką aš nekėjau. Taip. Kardio niekur nefiguruoja kaip pagrindinis faktorius. Tu, kai aš, tarkim, užsidėjome karpoliarį, žinai, visą tą dirželį, žinai, darau savo pritipumus, taip toliau, kadangi darai valsalvos kvepavimą, tai, žinai, tu, įkvėpimas taip. Didelis, tarsime, kad galėtum išlaikyti visą torsą stabilesnį, tai mano pulsas ir mano spaudimas pakyla iki 180, 190, 120, Ir po to jisai per maždaug pusę minutės ar minutę po to, kai aš baigiu, tipo vėl normalizuoja iki 110-60. Treniruoja širdį. Taip, tai yra širdies treniruoja, tai yra kardio. Tai, like, what's the point? Tai čia, žinai, bet tas yra, eini ir nori parašinėti kažką SMS'us arba YouTube'o pažiūrėti, nori ant tą kelio vaikštai, tai, žinai, valandą. Bet jeigu nubėgti nori maratoną, tai būtina? Tai būtent. Jeigu tavo tikslas yra bėgti maratoną. Kokio krūvio nori, tą ir treniruok. Taip, tai kokie yra tavo tikslai? Čia yra akcentas. Tu, žinai, tu neišsitreniruosi, bet žinai, va čia irgi yra įdomus dalykas. Man labai įdomu bus, kai prasidės vasaros sezonas ir aš pamatysiu vėl pradėti bėgioti. Kaip man seksis? Aš nebėgau jau beveik 2 metus. O kaip man seksis bėgioti lyginant su praeitais? Tarkime, aš pabaigiau, žinai, prieš porą metų sezoną, ten jis bėginant po 10 km, ten tokiu greičiu. Ir man dabar įdomu, kai aš niekad nebėgau, bet aš nuolatos dabar dirbu tik tais ant jėgos. Čia vienintelis mano pratimai yra. Kaip man seksis su bėgimu? Manau, ne kardio sistema, mano kvepavimo sistema bus vienintelė atsiliekanti, nes aš nedarau visiškai kas su kvepavimu. Nes kai tu bėgi, tu pagrindinė kvepavimas veikia daugiausiai, taip. Nes jai reikia paduoti pakankamai degunies, kad efektas taip. Būtų geriausias. Bet mano... Širdis pasiruošus. Širdis pasiruošus, raumenyna, jos viskas bus su maksimalus krūvis labai žemas. Man, jeigu aš skvotinu dabar ten po 120-130, tai man įdomu, kaip mano organizmas bus dabar prisitaikęs prie to. O čia man įdomus bus rezultatas, aš dėl to viską vėl skaudu. O kodėl skauda šoną? Kada nepasiruošęs ir bėgi. Labai geras klausimas. Lema, čia kaip kartais užduoda, bet labai įdomu pasidiskutuos su juo yra. Skauda kurį šoną? Kurį tau skauda arba man dėl kurio? Man atrodo, kad visą dešinį skauda. Tau dešinį skauda? Na, aš negaliu dabar pasakyti. A, gerai. Nes... Senai neskaudėjau, senai nebėgėjau. Tai va, yra tas man niuansas. Kartais gali skaudėti kairį arba dešinį. Dabar, trys aspektai. Gali būti diafragma. Tai yra tiesiog, kad diafragma, tu neįpratęs kvepuoti pilnai. Taip. Ir dėl to nuolatinio judesio tiesiog tu... Čia, žinai, pamanyk patreniruoti raumenį, kurio niekada netreniravai. Taip. Kas po to bus, skaudėsi nesvietiškai. Taip. Tai yra panašiai su diaframa. Jeigu tu niekada nekvepuoji giliai ir nežinai, ką tai daryti, natūraliai bėgimo metu tai įsijungs ir pradės dirbti raumuo, kuris niekada nedirbo. Kartais jas skauda, bet čia yra mažiausias ir rečiausias atvejis.
Kas būna? Čia yra rečiausias atvejis, kas skauda pačią diafragmą. Taip. Kur kas dažnesnis atvejis, arba kepenis, arba blužnis. Dabar, kuomet tu bėgi, arba darai bet kokį kitą krūvį, kuris reikalauja ilgesnio būtent tokio, nu, kraujotokos atsistatymo arba prisitaikymo. Tai tuomet vyksta vazodilatacija pirmiausia, tai yra išsiplečia kraujagyslės visose tavo raumenyse ir audinėse, tiksliau raumenyse, nes jie yra apkraunami, to pasiekoje ir turi pagreitėti kraujotoką. Dabar reiškia, pradeda pilnėti tavo užsipildymas kepenų ir pradeda užsipildyti vis daugiau blužnis, nes jie irgi yra organai, kurie išmeta biškį daugiau eritrocitų, tam, kad daugiau deguonies paduotų. O dabar, kai mes turime daugiau kraujo pradeda kauptis kepenyse ir blužnyje, jie pradeda šitie organai yra kapsulėse. Kapsulės išsipučia ir kapsulės pradeda spausti aplinkinius organus ir patį organą. Ir tu pradeda skaudėti tau tokį, skauda kažką šoną, bet nežinai, ką tiksliai, bet kažkaip nemalonu. Tau išsipėtė būtent tavo blužnies kapsulė arba tavo kepenų kapsulė. Ir tau skauda ir spaudžia patį organą. Bet tai yra būtent neadaptuoto organo pasiekmė. Nice. Tai va. Širdis, tu gali kada nors pajausti širdies skausmą? Ar dažniausiai, kai krūtinė skauda, tai čia, ne, kaip sakoma, čia ne širdies tau skauda? Širdies skausmą taip galima pajausti. Bet dabar irgi mes... Bet tai turbūt toks, kad jau... Dažniausiai mes jaučiame gal netgi ne skausmą, mes jaučiame ekstrasistolės, tai yra permušimus. Tai yra toksai... Tai mes labai, vėlgi čia yra toks psichologinis aspektas. Mes nepratę jausti širdies veiklos ir pakankamai, jeigu mes esam labai tyliam kambarį, labai ramiai gulimlaujame, mes jaučiame, kad tik, plaka viskas gerai. Ir jeigu mes, tarkim, dabar šnekamės, kažką darom, vaikštom, mes nejaučiame jos veiklos. Dabar, kuomet širdis yra, tarkime, tu bėgai kažkokią distanciją, tenais labai ilgai ir negeriai visiškai vandens, nėra pakankamai skysčių, tuomet širdis turi dirbti kompensatyviai, tai esmė, kur kas dažniau plakti, kad tą mažesnį skysčių kiekį pumpuoti, esmė, išlaikyti spaudimą efektyvų, reiškia, turi daugiau susitraukinėti. Dabar tu ramybėje, kuomet nieko nejauti, pradėjai jausti kaip kažkas širdis, krūtinės plotė, tau yra tau keistas jausmas ir tu tai interpretuoji kaip, gali tai interpretuoti kaip skausmą, kaip nemalonų pojūtį, kaip kažkokį svaigimą, nes tai kartu eina su galvos svaigimu, nes spaudimas labai aukštas tuomet būna. Tai nėra tiesiogiai skausmas. Jeigu tu jauti skausmą, tada mes jau kalbam apie miokardo infarktą. Tai yra tiesiog ta apmiršta širdies dalis raumens dėl to, kad įvyko ten vėlgi kažkokios kraujagyslės užsikimšimas arba kažkas kitas. Bet jeigu tai yra skausmas, tas tikrasis, kas irgi yra svarbu sporto metu. Jeigu tu jauti širdies plotę kažkur skausmą, neaišku, kuris kažkur plinta į ranką, į mentį, kažkaip į skrandį, kartu skauda ir krūtinę, ir skrandį, kvies greitoje, kuo greičiau. Nes vat jeigu tavo skausmas yra irradijuojantis į bet kokią kitą zoną, vat tai yra širdies jau infarktas. Jeigu tai yra infarktas, tau reikia vaistų arba tau reikia greitai atkimšti tą kraujagyslę. Jeigu tu tik tais jauti kažkokį asmenį nemalonumą tokį, kuris tik kažkas neiškaus, tai yra greičiausiai ekstrasistulės. Reiškia, tau reikia tiesiog nusiraminti, biški pasidėti, leisti širdžiai nusiraminti ir prisižgerti pakankamai skysčių. Tai va.